Deus, kaip galima žodžiais pasakyti tai, ką aš jaučiu pats, ką aš užuodžiu, girdžiu, o čia žodžiais pasako lygiai tą patį. Tai buvo man nuostabu. Taip, vaitau, kad žodžiu galima sukurti pasaulį, kad galima viską užfiksuoti, kad išliktų, kad ir kitas, nebūdamas miške, skaitydamas pasijustų, kai jisai miške. Miškan būdavo eini, tai net akį veria. Va taip linksmina dūšę, už širdies tveria, kai net širdžiai apsalus nekartą dumojai, ar miške aš čia stoju, ar dangui, ar rojui, kur tik žiūri, vis gražu. Žalia, liekna, gryna, kur tik uostai, vis miela, gyve nosi terina, kur tik klausai, vis linksma, ošia, ūžia, siaužia, ką tik jauti, vis ramu, širdį glosto, griaučia. Kūrinys, kuris ašaras spaudžia. Ir aiškiai, kad Baranauskas turbūt irgi rašydamas pravirkdavo, nes dažnai miške lietuvis ko verkia, nežino. Vat lietuviška charakteristika, viena iš gražiausių lietuviškų charakteristikų eina iš čia. Ko verkia, nežino, o mes pagalvokim, kodėl jis nežino. Jisai pravirko iš grožio, iš sąlyčių su Dievu, juk žmonės maldose laikoma, kad pati didžiausia malda yra tada, kada žmogus melzamasis pajunta, kad ašaros rieda skruostais. Tai čia yra, kaip sakoma, Dievui labiausiai patinka tokios maldos, jos yra tikros maldos. Ir turbūt, kad ir gražiausia kūryba ir visa kita yra tada, kada ašaras, juk publika irgi ir spektaklyje, gražiausiose vietose, jos nėra graudžios, bet yra nepaprastai gražios, psichologiškai įtikinamos, šiurpinančiai įdomius. Ir reiškia, tose vietose žmogus nusibraukia ašarą. Reiškia, estetinis žavesys gali sukelti žmogui verksmą. Sąlytis su Dievu, jo Dievo jautimas gali sukelti žmogui verksmą. Buvimas tikrai miške, tas, kuris yra Dievo buveiniai tarsi, gali sukelti verksmą. Svarbiausia, aš sakyčiau, tai yra 1855-1859 metai.
tuo laiku jis susipažino su Karolina Praniauskaitė. Ir tuo metu 58-9 metais parašė Anykščių šilelį. Kodėl jis parašė Anykščių šilelį? Žinau, čia jie taip ir taip, jis norėjo, dabar kaip kalbama mokyklose ir sakoma, kad jis ten norėjo įrodyti, kad lietuvių kalba labai puikiai, kad yra tokia legenda, žinai. Ne, jis rašė kupinas gilios meilės šitai moteriai, su kuria susipažino šitą raštininkaudamas. Jis buvo ilgą laiką raštininkų Valsčiaus, paprasčiausių raštininkų. Kai pradėjo jį Praniauskų, tokių turtingų bajorų šeimą, brautis kažkoks nususės, nuskurdęs raštininkėlis, dargi lietuvis iš Baudžiauninkų, jo brolis greit sutvarkė reikalą, kad jis galėjo įstoti į Varnių kunigų tada seminariją. Jisgi buvo bemokslis, nebaigęs ne keturių klasių, neturėjo, bet taip tada sutvarkė, bet tą seminariją tos meilės neužgesino, o dargi atvirkščiai. Baranauskas pradėjo daugiau šviestis, plačiau susipažino su lenkų literatūra, su Lietuvos istorija, kad jis parvažiavęs atostogų Anykščiuos, lankydamas šilelį, šitą gražų mišką, pilnas pagarbos savo tėviniai, praeičiai, pilnas jautrumo gamtai ir parašė, ir pilnas kūrybiškumo, kurį pažadina meilė. Devintų metų pavasarį, gegužės mėnesį, jį mirė, Anykščiuos mirė, jo Beatričė, moteris, kuri jį padarė dideliu poetu, dėl kurios jis parašė vienintelį labai svarbų, didelį, reikšmingą klasikinį kūrinį, kurio paskui domėjasi viso pasaulio kalbininkai, ne tiek donėjasi turiniu gal, ir į kalbą pačią, kokią gražią kalbą. Būdinga yra, kad parašome žymus kūriniai labai jauname amžiuje. Tai yra tam tikras praregėjimas, toks pabudimas, jausenos, jutimų pabudimas. Be abejo, čia yra meilė, Praniauskaitė, be abejo, turi labai didelį reikšmę ir, kažin, ar jeigu ne meilė, ir ar jis būtų parašęs. Kūriniai kiti yra svarbus, bet tai nėra tas, ką jis pats taip pat dar labiausiai vertino Anykščių šilelį. Nu, o toliau toks jau galbūt atsisveikinimas su jaunyste ir kiti dalykai, jis sudomina fonetika, matematika. Ten taip pat yra įdomių dalykų, kalbos dalykai, bet jau jis negrįžo apie to, apie tokios jausenos ir jau kitas buvo. Girdi, kaip jaunas lapas arba žiedėlis ant šakelių kraunas,
Girdi, kaip šakom šnibžda medžių kalba šventa, kaip žvaigždelis plevena, gaili rasa krinta. Dėl to ir širdy visos pajautos nutilsta. Ramom tiku, malda dūšia dangun kilsta. Ir kai jau dienai brėkštant, rytai švies atvinksta, rasos pilnos žolinų žemyn galvos linksta. Tada šilas nubunda, visa yra tyla, prasideda pamažu šventa dienos. Mano buvo toks jautimas, kad šita vadinamoji eilėdara, kurią sukūrė geriausi mūsų poetai, tai yra Maironis, Aleksandriškis, Kuosa, ar Kosu, arba šiaip tais Aistis, ir Bernardas Brazdžionis, ir Salomėja Nėris, ir šiuolaikiniai jau poetai, kaip Marcinkevičius, ir didžiąją dalinį Žalaitis, faktiškai rašė jau tiksliomis pėdomis, tikslę ne per ilgą eilutę, ir tai tarsi būtų tai, kas gali būti ir dainuojama. Tai jau reiškia tam tikrą, aš gal per griežtas būsiu, bet kad būčiau suprastas, tarsi kalbos sumonotoninimas, tarsi jos nudžiovinimas, tarsi vidinių melodingumo įvairiausių intonacijų ritminių fragmentų, konfiguracijų ritminių nebėra. Tuo tarpu reiškia Baranauskas, iki to eilutės galo, kur turi būti prieš pasiniam skemenį kirtis, čiagi labai laisvai reiškia modeliuojama kirčiuotų, nekirčiuotų, pradžioj žodžių, gale žodžių skambančių, cezūrų darimas, bet kurioj vietoje, tai yra didelė įvairovė. Ir to vat, įvairovės, tos tokios kaip skamba tekste, sakykime, dažnai miške lietuvis, cezūra, ko verkia, nežino. Ir panašus, va, taip sakant, tokie ritminės konfiguracijos. Tai, kuo stebina pasaulį džiazas, kamerinį muziką. Būtent ne valsiuko kažkokio, reiškia, kad ir koncertinio valso operetinė melodijėlė tokia vargana įsprausta į aiškiai tokį siaurą rėmą. O universalumas tame atsiveria, taip sakant, ritmikų gausa, begalinė ritmikų gausa, tikra begalybė verlibrė jų atsiveria. Tai būtent verlibrui tvirtus paruošiamosius pagrindus būtent davė ta vadinama baranauskiška eilėdaros sistema, kur būtent vat šito ritminio konfiguracijų gausybė yra milžiniška. Ir kas tikrai yra muzikalus ir turi gerą klausą, koks nors, sakykime, neabejoju, kad Donatas Katkus, skaitydamas Anykščių šilelį, jisai grožisi muzikinių nepakartojamumų skambesio.
man toks įspūdis susidaro, kad mes savo, sakykime, konkrečiau kalbant, poezijoje, prozoje, ten kitose kultūros dalykuose, kitose menuose, prarandam tai, kas buvo mūsų didžiųjų klasikų kūryboje. Būtent Dievo buvimas, netgi taip kalbant, visai nestandartiškai vadinamasis panteizmas. Nu, aš jį matau ypač Baranausko kūryboje, ir Donelaičio kūryboje, ir Maironio kūryboje. Ir man atrodo, kad gal labai, labai pasakyčiau, pasigendu to dabartiniai mūsų poezijoje. Gal ir savo paties, žinoma, pirmiausia, nuo to reikėtų pradėti. Vat. O Baranauskas kaip tik tai yra tas, kurio kūryboje ir tiesiogiai tai vardinama. Ir netiesiogiai, sakykime, nu, ypač Anykščių Šilelyje, kurį laikyčiau tiesiog pasaulinės poetinės kultūros šedevrų. Būtent Dievo buvimas labiausiai jaučiamas. Panteistinis Dievo buvimas, kada, reiškia, mes tai suprastume katalikiškai, galvodami krikščioniškai, kad tai yra būtent šventosios dvasios buvimas, kuri yra kiekvienam lapelyje, kiekvienam medyje, kiekvienam upelyje, kiekvienoje skruzdėlytėje. Subtilumo, tokio vat gamtos pajutimo mane mokė Baranauskas. Ir manyčiau, ir pats Maironis kai ką, mano supratimu, perėmė iš Baranausko. Ką čia turiu galvoje? Pirmiausia, tą lietuvišką graudumą, nuoširdumą. Sakoma, kad meno kūriniai priimami tai su džiaugsmu, su estetiniu grožėjimusi, su nuojauta kažkokia. Kartais, jeigu jie netikia, tai arba tam specialiai sukelt, skirti, tai ir su pasipiktinimu. Tuo tarpu beveik niekuomet nekalbama apie tai, kad tikras menis, geras kūrinys sukelia graudulį. Tai labai reti dalykai. Ir būtent gal aš to ir perėmiau pasąmonėje, nes, sakykime, aš pats rašydamas pravirkdavau, kada man pradėdavo sektis rašyt tarsi, ir rankraštis tapdavo šlapės nuo ašarų krintančių. O Baranauskasgi irgi, koks nors dažnai lietuvis, dažnai miške lietuvis, ko verkia, nežinu, arba ta jau kita iš Šilelio, vadinasi, Gailė ašarėlį rieda. Daug kur žavesys tik tai yra, ten atsiranda ir ašara. Tai būdavo iš mūsų Šilelio didžiausia patogumą, gražaus ramumėlio. Ir tik tas ramumas po lietuvių dūšės, lyg lygvoj vėjelis, po žolelės trūšės, plaukydamas lingavo tamsiom Vilniom tvina. Dažnai miške lietuvis, ko verkia, nežino. Ir tik junta dažniausiai, kad širdis neskaudžia.
ir tik pilna pajautų, labai ramiai greučia. Ir lyg raso žemčiugais gausiai atgaivinta, ir lyg rasa per veidą ašarėlis krinta. Aš net nežinojau to apie Baranauską, bet aš beieškodamas visokių maksimaliausių galimybių rašyt, tai pradėjau rašyt prie rašymo stalo nesėdėdamas, o klūpodamas, krikščioniškų klūpojimų rašydamas. Ir tada prieš kokius turbūt gal net vos ne 40 metų, 35, tai tikrai viešėjau Paberžėje pas tėvą Stanislovą ir aš jam tai prasitariau, nu toks pagirūnas būdamas, kad sakau, vat dabar eilėrašius daugiausia rašau klūpodų. Oi, sako, tai klausyk, tai Baranauskas savo visą kūrybą beveik parašė klūpodamas. Sakau, nebuvau girdėjęs, kaip įdomu išgirst, papasakokit. Ir va tas sovietinis laikotarpis, kaip tik šitos turbūt prisiminimus ir žmonės išmirė ir viskas užtrynė, nes tai be abejo buvo jau slepiama, kad Baranauskas rašydavo kaip maldą, kaip tikrąją to žodžių prasme meditaciją. Ir man tėvas Anysvalas sako, tokia Anykščių šilelis yra parašytas klūpant. Dabartinis jau pajuntamas mūsų ilgesys tokių dalykų, kaip va čia proga apie Baranausko Anykščių šilelį, tai kad šventi dalykai čia yra. Ir ta šventoji upė, ir tas upelis šlavė irgi skamba panašiai, taip sakant, net vokaliai jis yra labai malonų skambėjimai. Ir to dievo buvimo ilgesys, ypač dabartiniuose didmiesčių kultūros, tos techninės civilizacijos laikais, netgi skaičiavimo technikos laikų tuo jau įsigalėjimu ir toliau ėjimu, mus verčia grįžti į gamtą, ieškoti atgal kelių į gamtą ir į grožinę kūrybą, kurioje būtent tai ir užfiksuota. Kaip amžina poezija, ne vieną dienį tai poezija yra. Netikėtai moderniai rašė Baranauskas. Anie laikai tai negalėjo nei vertinti, nei suprasti.
tą netikėtumą, jau kad ir va ta jūsų man priminta, tas dvi eilutės tos tarpusiai rimuotos, juk čiagi absurdas pasakyti. Girdėt, kaip šake, ant šakelis lapelis kraunas, tikrai to negirdėti, tik poetas širdimi tai girdi. Ir vat Baranauskas tokiais dalykais galėjo, o sakytų, kad mūsų tautosaka to nežino. Baranauskas galėjo išmokti iš tautosakos, juk vadinasi yra, sakykime, vargas lapoja, vargas šakoja, vargas vartelios žydi. Va, yra literacijos tos pačios Baranausko, tai pamėgtos yra čia ir absurdai. Vargas gi nei lapoja, nei šakoja, nei varteliuose vargas žydė. O reiškia, hiperbolė, metafora, perkelimas vaizdų į absurdo netgi sritį, į menamą, į stebuklų pasaulį, yra labai labai vykusiai perimtas iš lietuvių tautosakos šitam Baranausko. Tai žinoma, visos stebuklų pasakos yra to va, sakykime, ir dainos kokios, to elementų yra, bet ten per visumą. Stebuklas į visumą vyksta kaip, kad nu, vilkas praryja raudonkepuraitę, vilkas ten liežuvį plonina. Bet tai čia per visumą tai, galima sakyti, nėra stebuklų poema. Tai yra natūrali, reali, graudi poema apie šilelio praradimą, apie miškų išpardavimą, iškirtimą, apie to, kas vyksta šio laikiniam Lietuvos mūsų pasaulėlėje. Labai įdomi jo yra idėja, nežinau, ar jis sąmoningai suprato, bet aš taip manau ir apie tai kalbu ir rašau, kad Anykščių šilelyje yra aprašyta pirmoji ekologinė katastrofa. Tai gamtos žūtis, pirma dalis ten labai gražus miškas, taip kaip šventovė. Antroji dalis tas miškas yra niokojimas, parduodamas, išduodamas, nyksta tas miškas. Ir ten pabaigoje labai pasakyta prasmingai, kad tai, kas tą mišką pakraužė ir giesmę nulaužė. Kartu su gamta, su niokojimu žūsta kultūra. Tai yra apie kultūros žlugimą poema, šiaip ar taip. Žlunga miškas, žlunga žmogaus gyvensina, žlunga gamtinė aplinka ir žlunga kultūra kartu su gamto žlugimu. Tokia būtų mintis, bendra mintis poemos. Kalnai kelmuoti, pakalnys nuplikę, kas jūsų grožiai senoviniai tiki. Kur toj puikybė jūsų pasidėjo, kur ramus jūsų užimas nuvėjo, kai balto miško lapeliai šlamėjo ir senos pušys siuravo, praškėjo. Kur jūsų paukščiai, paukšteliai, paukštytės, katrų čiulbančių, taip ramu klausytis. Kur jūsų žvėris, gyvuliai, žvėreliai, kur žvėrių olos,
laužai ir urveliai. Visa prapuolia. Tik ant lauko paliko kelios pušelės, apykrivės liko.